Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė - viena jauniausių Europos parlamento narių. Ji jau nuo mokyklos buvo itin visuomeniškai aktyvi, o nuo 2006 metų vadovavo jaunųjų konservatorių lygai. 2009-aisiais buvo išrinkta į Europos parlamentą. Pasak europarlamentarės, visa ši visuomeninė veikla jaunam žmogui duoda labai daug. Gebėjimą dirbti komandoje ir tą tokį neapsakomai gerą jausmą, kad jeigu turi idėją ir turi bendraminčių, kad tik tai su tais bendraminčiais gali tą idėją įgyvendinti. Tai tas labai pasitarnauja ir šiandieniniam darbe, dirbant Europos parlamente, nes vienas pats čia nieko negali padaryti. Čia turi turėti bendraminčių, turi gebėti juos įtikinti. Ir to pradžiamokslis, aš manau, yra tiek mokyklos organizacijos, tiek ir tas nevyriausybinis visas sektorius, kur žmonės būrėsi pagal tam tikrus interesus. Nors visuomenėje yra plačiai manoma, kad šiandieninis jaunimas yra neaktyvus ir mažai kuo domisi, Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė šį teiginį vertina gana skeptiškai. Negalima taip visiškai kategoriškai teikti, kad jis ar aktyvus, ar kaip tik neaktyvus, nes jauniems žmonėms, kaip ir bet kurio kito amžiaus žmonėms, matyt rūpi tam tikri dalykai. Ir, nežinau, kaip pavyzdį gal sakyčiau, šitą situaciją Ukrainoje, tai yra Rusijos agresija Ukrainoje, irgi labai parodė daug įvairių žmonių nuomonės. Vieni, kurie galvoja vienaip, kiti, kurie galvoja kitaip. Tai man buvo labai malonu jausti ir tarkim, socialinių tinklų erdvėj ir tose palaikymo akcijose Vilniuje, kad žmonės, tie, kurie galbūt niekad nepagalvočiau, kad gali taip ryškiai išreikšti savo šiuo atveju politinę poziciją, kad jie tą daro. Būtent jauni žmonės daro didžiulę įtaką valdžios sprendimams. Pavyzdžiui, dar visai neseniai Europos parlamente buvo svarstomi internetinio piratavimo ir autorinių teisių klausimai. Jaunimas nesutiko su idėja, kad viskas, kas internete turi būti mokama, protestavo tiek tiesiogiai, tiek virtualiai. Tie žmonės padarė didžiulį čia spaudimą Europos parlamente ir jeigu iš pradžių tos pozicijos buvo, kad Europos parlamentas priims aktą susitarimą, Europos parlamentas balsavo prieš. Tai matyt, kai yra aktualus klausimas tam tikrai grupiai žmonių ir tai jie sudaro tokią kritinę masę, tas pilietiškumas atsiskleidžia, jie reaguoja, nes jiems yra svarbu. Ir ypatingai turbūt jiems yra malonu, kada jie pajaučia savo tą, kaip čia pasakyti, veikimo rezultatus. Jaunoji europarlamentarė tikina daug bendraujantį su jaunimu. Todėl ji puikiai žino, jog jaunam žmogui, dar tik besirengančiam profesiją, yra labai svarbu mokytis kuo daugiau kalbų, išmėginti savo jėgas nevyriausybinių organizacijų sektoriuje ir ugdyti loginį mąstymą. Pastarasis itin pasitarnauja darbo pokalbių metu. Taip pat labai svarbus ir gebėjimas dirbti komandoje, ko ir yra išmokstama nevyriausybinėse organizacijose. Pats Europos parlamentas skatina jaunimą ne kiek burtis į organizacijas, kiek būti aktyviais Europos piliečiais, veikti visiems drauge. Na, o kalbėdama apie savo sėkmės paslaptį, Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė tikino, jog darbas yra viso ko paslaptis.